Vilniuje vyko Lietuvos grindų riedulio federacijos taurės turnyras, kuriame lazdą surėmė 4 geriausios mūsų šalies klubinės komandos. 4 pergalės iškovoja, 15 įvarčių įmušę čempionų taurė viršų kėlė Vilniaus UV komandos žaidėjai. Prakeiktųjų vienuolių pavadinimu dar žinomos ekipos kapitonas Martynas Karkauskas atvirauja, kad pergalę lėmė Latvijoje vykusiose varžybose įgyta patirtis ir sportinis pyktis. Turnyras buvo vykdomas iš tikrųjų nestandartinė forma, nes taurė šiaip minus vieno sistema, čia buvo grupės forma ir tik iš grupės stipriausiai finale susigrūmė. Tai va, mums taip išėjo pagal tvarkaraštį, kad teko 2 iš eilės žaist, nu paskutinės varžybos ir finalą. Tai jau truputį atsiliepė gal į fizinį pasirengimą, jautėsi, kad trūksta šiek tiek. Bet buvo su, aišku, finalas sunkus, nes abi dvi komandos, matyt, šiuo metu Lietuvoje labiausiai sportuojančios, nustengėsi kažkokių rezultatų siekti. Tai teko kovoti, nu ir, kaip sakant, laimėjo tie, kurie labiau buvo pasiruošę matyti, nes mes vis tiek iš turnyro grįžę buvom, norėjom labai, kaip sakant, pergalės jausmą pajusti, tai ir nugalėjom. Jau birželio 18 dieną į sostinę atvyks komandos iš užsienio, kurios mes iššūkį lietuviams. Grindų riedulio iššūkio taurės turnyre išvysime pajėgias Latvijos, Baltarusijos ir net Suomijos ekipas. Tai būtent bus klubinių komandų varžybos, bet Baltarusiai lygtai nori atvežti stipresnį sudėtį, galbūt surinkti iš kelių komandų, nes jie jau pabaigė savo čempionatą ir be abejo truputį pradeda ruoštis rinktinės turnyrams, dėl to planuoja lygtai atsivežti rinktinę. Lietuviai bus sunku tikrai žaisti prieš Latvijus, Suomius, jeigu jie atvyks. Pernai buvo taip, kad mes pirmavome rezultatu 5-3, bet visgi pralaimėjome Latvijom varžybos rezultatu 6-5. Tai vėlgi varžybos įtemptos. Žiūrėsime, kaip bus šiemet. Gal tas dievas ir sužaisime geriau negu pernai. Rudenį grindų riedulio entuziastai planuoja turnyrą, kuriame dalyvaus Lietuvos mokyklų auklėtiniai. Marius Zaremba, Vytautas Juknys, Sport1 Žinios Plus, Vilnius.